Ilgai dvikovos su Žalgiriu grėsinčios. Ir dar ne su Žalgiriu, su Neptūnu pirmai laimėjai. Paskui galvosime apie Žalgirį. Bet šiaip tas ypatinga, sakykime, emocija ir įtampa. Ja, tai aišku. Prisimeni dar kaip būdų. Tai aišku. Ką žadat varžovams? Nieko, tai dabar kol kas nieko nežinau. Sakau, žinome pirmas varžybas per pusfinalį. O paskui žiūrėsime finalą. Su Neptūnu. Bet aišku, pirmiausia ruošimas su Neptūnu. Su Neptūnu jau nesenai sužaidė tokias užtikrintas varžybas. Tai aš manau, vis tiek kitokios varžybos turėtų būti, nes vis tiek finalis ketvertas, tai visai daug žaidimų bus. Tiek iš jų pusės, tiek iš mūsų. O kaip Žalgiris tokį įspūdį palieka paskutiniu metu, lyginant su sezono pradžia? Nu, daug kol kas varžybų nemačiau, bet kas neblogai, neblogai atrodo. Ar neužsimušė komandą iš ryto? Ne, nemanau, kodėl. Stengiamės, kovojame aikštelėje, dirbam per treniruotis, ruošiamės. Žalgirio komandą turime. O Žalgirio, tai kodėl. Pradžio sezoną neblogai žaidė ir dabar. Treneris sakė, kad prieš CSKA rungtynės trūko nusiteikimo, sunku buvo motyvuoti save tokiams varžyboms. Dabar jau nebereikia papildomai. Ne, kiekvienas supranta, važiuojant į Alytų, kuriuo dėl pergalių siekimas vietas sudarys istorijai. Tai tikrai aš manau motyvacijas niekam netrauks ir visi kaupia toms varžymams. Kaip sveikata pačia? Jau geriau viskas. Manau viskas bus gerai. Tai jis pilna jėga dalies. Turbūt taip. Paskutinis klausimas tada, ar jeigu laimėsit taurę, pakartosi tą internetinę sensaciją savo? Tikrai ne. Kodėl? Žmonės nesupranta jokų, kai nepakartosi. Ką? Gavai kažkokių atsiliepimų piktų? Ne, negavau, visko buvo, bet kam čia aiškinti man kažkam.